Nacionalinėje dailės galerijoje atidaryta Varšuvoje gyvenančio dailininko Stasio Eidrigevičiaus paroda Veidas ant kaukės, kurioje eksponuojami dar niekada Lietuvoje nematyti darbai. Toks didelis jo kūrybos pristatymas Lietuvoje paskutinį kartą buvo surengtas prieš 20-metį. Stasio Eidrigevičiaus parodoje eksponuojama apie 200 kūrinių, sukurtų nuo 74-ųjų iki šių metų. Aliejinė tapyba, pastelės, akvarelės, skulptūros, kaukės, estampai, piešiniai, fotografijos. Didžioji dalis kūrinių atvežti iš dailininko studijos Varšuvoje, kur menininkas gyvena jau 30 metų. Pristatydamas darbus, dailininkas vedė lankytojus per ekspozicijos sales, pasakodamas trumpą jų sukūrimo istoriją. Pavyzdžiui, šiuos mažus darbus ant drobės menininkas sukūrė tarnaudamas kariuomenėje Kaliningrade. Ta antpečį atplėšiau, išėmiau tą drobę ir ant tos drobės tapiau. Tai va čia ta siena, čia yra tapyta ant tų, kaip vadinama, pagonų, jo? Eidrigevičių labiausiai išgarsino jo kurtos iliustracijos knygoms, su kuriomis užaugo ne vieną kartą. Tai ir Hofmano pasakos, Miško pasako, Robotas ir Peteliškė, ar viena naujausių Laumių pasakos. Iš viso dailininkas iliustravo per 40 knygų. Gausi dailininko plakatų kolekcija, už kuriuos jis įvertintas ne vieno aukščiausio apdovanojimų plakatų bienalėse. Ši paroda pavadinta Veidas ant kaukės. Tai pagrindinis dailininko kūrybos motyvas. Eidrigevičiaus teigimu skirtumas tarp veido ir kaukės labai nedidelis ir jį domina, kaip kaukė įkvėpti gyvybės ir ją atgaivinti. Jeigu ta kaukė kalba, tai reiškia, jis nebėra abejinga, jinai kažką tau sako, jinai prabyla į tave ir tada reiškia, prieiname prie tokios naujos tokios minties, kad tai jau liktai ir nebekaukė, liktai kažkoks naujas veidas. Reiškia, tą naują veidą gali užsidėti ant savęs, bet jisai kalba, o tavo veidas gali atvirkščiai, gali nieko nekalbėti, gali būti abejingas. Menininkas pasakoja, kad inspiracijų ieško visur. Štai šias kaukės sukurti paskatino vadinamosios prancūziškos bagetės, kuriuo eidavo pirkti Paryžiuje. Labai gražiai pakuoja, žinai, duona. Žinai, kaip jie gražiai parduoda, taip gražiai pakuoja tokį popieriuką. Ir kai tas popieriukas, va, toks gražus, aš niekad jo neišmestavau, žinai, aš toksai kvailas. Labai man sunku kažką išmesti. Ir kai tavo popieriuką, galvoju, ką čia padaryti? Ir nuo tos duonos popieriuką aš pradėjau taip spaust, daryti, va čia tas. Eidrigevičiaus paroda Nacionalinėje dailės galerijoje veiks iki birželio, o rytoj visi lankytojai turės išskirtinę progą. 16 val. Parodoje jų lauks pats dailininkas, atsakysi klausimus ir draugė vedžios lankytojus po ekspozicijos sales, pasakodamas apie darbus.